nedaro karjerą, žia. Jaučiu atsilieku vėl, prašau atsiliepki, eh. Pakoregok natą, bėk į aukštesnį oktavą vėl. Tai kur mano ratai, ką? Akyse kvadratai, eh. Energija teka, bet jau kiti metai, blėt. Nebeseku datų, ką? Per kosetai ir zanaksas. Balsų uždegu, laužą degam. Ar aš to simuliacija? Nenusipelniau dovana, tai ADHD. Nepabaigiu teksto, PhD. Pajaus mano testą. Taip, kas mano mūza pakvies? Kaip man čia ją prijaukinti? Kas mano mūza palies? Daktarai nebeatgaivins, ja. Ja, daktarai nebeatgaivins, ja. Daktarai nebeatgaivins, ja. Daktarai nebeatgaivins, ja. Kodėl 10 iš 10 būna su 3? Iš 10 ir su 3 į gal kešį. Nežinau, bent atrašė. Flow jau nupiso parašė. Nemotai spysiu tiesą į akis beprotis. Atviras mergiotins. Eksperimentinis. Eksperimentinis. Čia eksperimentinis. Čia eksperimentinis. Eksperimentinis. ADHD nepabaigiu teksto. PhD pajaus.